Jo. Nauja diena. Ir mes šiandien padarysim defektaciją. O, viską išrovė gražiai. Viskas čiki. Pilam tepalus, leidžiam mašiną ir bandam žiūrėti. Nauja diena ir mes šiandien padarysim defektaciją. Tai yra, nuimsim defektuotas detalės, sužiūrėsim, ko mums reikia ir pradėsim ieškoti detalių. Nes aš manau, su šitą mašiną ras naudotą detalę bus sunku, tai manau, teks pirkti viską naujo. Bet vis tiek mes prieš tai paieškosim naudotą. Tai ką, tu kameristas, statyk savo kamerą, parink kampą gerą ir bandom ardyti. Opa, įrankių reklama. Už reklamą nieks nesimokėjo, tai ir nereklamuosi. Gerai, ką mes turim? Davai, paruošim reikiamus instrumentus. Dėžutės yra. Visus varžtukus gražiai sudėsim. Ir čia vat išdėliosim sudaužytom detalėm visas grindys. Ir tada žiūrėsim, ko mums reikia. Daug ar nedaug. Taip, šiandien aš ryte atsikėliu ir pagalvojau, chebrai reikia užkurti šitą mašiną kažkaip. Nesvarbu, kad mes neturim šlangų, nei radikų, bet vis tiek pabandam užkurti. Kažką tenai su šlangais pachimičinsim, sujungsim ratuką, kad tepalas čia neįsipiltų. Manau, bus žmonėm įdomu. Taip pat ir man įdomu. Nelauksimės radiatorių, kol jie ateis nauji ir tada tik kursim. Ne, trauči, šiandien misija tokia. Darom defektaciją ir bandom užkurti mašiną. Tepaliuką aš užsakiau, tuoj bus. Tai kad viską, manau, pamatysim. Tiek ir lygtų. Bet mane džiugina, kad šlangai sveiki visi. Nes šlangai tai pinigų kainuoja šiai. Jeigu visus sudaužyt, tai aš manau apie dvi štukas gali ir subėgti ant šlangų. Va taip. Nu ką, šiaip mašiną išrink, tai nėra ką veikti. Matai, varžtą ir suki. O vat, kai ateis laikas surink, ten jau bus biški daugiau darbo. Kaip tau tokie radikai? Nu, biškį palankstyti. Biškį palankstyti. Dar vienas biškį palankstytas. Šiaip, pažįstu vieną veikėją, kuris iš tokių radikų gaunas jiems dar jos palyginti ir padaryti. Nu gerai, gal ne tokie baisūs, bet būna kreivi. Tai seniai linkėjimai. Gerai ten tu darai. Va, iš tokio parašyk man ar pasidarysi, va, iš tokio padarysi. Nuliakas, kaip visada. Paliksim tam ant prius.
Nu, na, į Priusą Zapaskį gal ir su jais davažiuot. Šiaip gražus ratas šitie, man patinka. Jo, jo. Tik subaladoja ir viena ir kitas. Pažiūrėk, šitam tai dar daugiau. Kavosi. Nu, visą. Bet šitos padangos nereikia nuiminėti. Tai tuoj numontuosi. Nu, nedaug liko. Opa. Kreipkitės. Andrei, motuotojas padangų. Kaip tik sezonas. Rankom viską daro. Nu jo, šitas gavo. Svarbu, kad stabdžiai celi, nesubrozdinti. Ai, kokie gražus, super. Parodik. Ai, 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 viskas čiki su jais. Einam tą pažiūrim dar. Nes šiaip stabdžiai irgi kainuoja pinigėlių MK. Opa. Šitie irgi gražus. Jau gerai. Tik kad diskai brangiai kainuoja labai. Aš nežinau, komplektas gal kokie 4-5 tūkstančiai bus. Aha. Mes ieškosim tikrai komplektą visą, nes du priekiniai sudaužyti ir galinis vienas, mačiau, irgi padraskytas. Tai galinius parduosim, o pirksim visą komplektą tvarkingą. Gerai, kalbant apie ratlankius. Kameristas, pažiūrėk, kokį komplektą aš turiu. Pas mane ratlankių labai jau daug susikopio, pažiūrėk, kokie kalnai. Tai mes pabandysim juos parduot per AutoA svetainę. Labai patogu, greit ir nemokamai, hebra. Tai kad naudokitės būtinai. O šitą ratlankių komplektą aš nustatysiu minimaliausią kainą nelabai didelę, maždaug pusę rinkos kainos šitų ratlankių, kad jūs galėtumėt labai už gerą kainą nupirkti šitus ratukus. Tai kad hebra užeinam ir pastatom statymą. O kameristas, davai fotkinam ratukus ir dedam skelbimą. Nu ką, aš jau paruošiau skelbimą. Ateik čia, pažiūrėk. Davai, parodik. Ratukai, viskas pafotkinta, trumpa informacija parašyta, viskas čiki ir minimalią sumą, už kurią aš juos galiu parduot, 105 euriukų. Tai šiaip rinkos kaina, aš manau, apie 300 už šitą komplektą. Tai hebrite, prašom, bidinam. Už gerą kainą laimėsit. Ir tuo pačiu jūs galit įkelt savo ratus, arba automobilį, arba valstybinius numerius. Tai kad hebra naudokitės. Auto A. Opa. Gerai, dabar nuimu posparnius ir nuimsim pakabą. Tai yra kas iš jos lygo. Nes pakabos, tai čia pažiūrėk kokie amortikai. Tik čia. Va. Amortikas. Čia jis ir pasibaigė. Va taip. Tuoj nuimsim ratą, kelmą ir pažiūrėsim. Vaizdas geras. Gal ant kojų nenukris man? Nenukris. Man atrodo čia... Ai, laik. Viena draugutė laik. Opa! Pažiūrėk. Ratas ant vienos traukutės tik ir laikys. Parodyk, nežinau, ten matysis. O ko? Va, kaip gražiai viskas atsisuka, kai mašina ne 20 metų senumo. Biški sveria. Pažiūrėk, kas lygo. Op, viską išnovė gražiai. Nu, džiugina, kad stabdžiai. Sveiki. Jau biški sutaupom. Šiaip labai lengvas diskas. Jeigu paimt kokį kitą, kiek čia 19 jo, tai tikrai daugiau svers. BMW pasidarbavo, padarė lengvą diską. Šaunuoliai. Tai. Gerai, baigiam šitą indišką filmą. Nu. Ir einam toliau. Ką, supratau,
dažai išlygtų gražus ir nepapist. Tai po to galima bus sutvarkyti. O, dabar gražu bus. Nu va, įdė... O, į dulkis netgi nupatė. Žiūrėk, kokie dažutė yra tavo arbatos. Čia žinai dabar aš ką prisiminiau. Ką? Kai mano tėvas irgi daug dažutė turėjo visokių metalinių, ten pasisinių. Jo, garažė žinai. Ir dėliojo vaščių. Čistį tą momentą prisiminiau. Gerai, gera dėžutė. O mes važiuojam toliau. Juk, vieno. Atsiprašau, norėjau į galvą, duok čia. Davai, pratrinsi tau kamerą. Ne, nereikia, nereikia. Nepalinį, skudurų. Bet tokia didelė apsauga dugno, pažiūrėk. Per visą priekį ir va iki čia netaino. Nu, manau, pinigėlį jau kainos. Bus sunku rasti. Nauja. Manau, tik nauja. Aš galvau su vienu ranką atlaikysi. Nu jo, liumus bet sveria. O, o čia tau dovana, kameristas. Amerikietiškas akmenukas. Siūlau. Pasiim. Nu ką, iš apačios lygtais kaip ir viskas čiki, bet manau traversą vis tiek mes keisim, kadangi jisai gavę smūgį. Nėra didelis smūgis, ateik čia aš to parodysiu. Nai. Iš šitos pusės atgali pamatyt, čia arčiau teik. Palauk tuoj. Va, nu tai. Aha, jau matau. Šiaip realiai galima jį būtų padaryti, bet mes nedarysim. Aš uždėsiu naudotą geros būklės arba naują pilsį. Jau žiūrėsim pagal situaciją, kaip gausim mums ieškot detalių šitai mašinai. Šiaip aišku, geriausia būtų mums rasti visą pilną važiuoklę priekinę, traversas, vairo kolonkė, kelmai, nu pilna, kad būtų va, surinkta ir... Tai pabandysim ieškoti tokios, jeigu ne, tai reikės rinkti po vieną detalę iš naujų. Tai ką, tada mes galim padaryti apžiūrą. Pažiūrėk, ko mums reikia. Nu ką, galima sakyti, kad viską mes apardėm. Nu, lyko sparnai, bet šitos detalės matomas, tai kol kas tiek kol kapo, jos mums netrukdo. Va, viskas ant stalo guli. Gavęs jis tai per pakabą priekinę. Pažiūrėk, viskas išsipaladojo. Išrovė. Viską išrovė. Šiaip stebulė, jinai sveika atrodo. Bet aš manau, po tokio smūgio, tai tikrai nerizikuosim dėti tokią stebulį, nes jinai gali būti linkus šiek tiek. Ir jeigu tu ją uždėsi, kai važiuosi ant suvedimo, tu gali nepadaryti suvedimo. Nesigaus. Dažniausiai nesigauna, nes po tokio smūgio, tai tikrai gauna ir stebulį, ir jinai šiek tiek linksta. Ir tada, kai suvedimą darai, nesigaus tau padaryti, nes ratas gali būti op, viršus užkritęs arba apačiai užkritus ir viskas. Ir ragai bus. O dabar paspausiu pauzį, nes pas mus jie kompresorius ir mes negalim kalbėti. Nu va, jau užtilo, galim toliau filmuoti. Tai ką? Ką mes turim ieškoti, kokias detalės mes ieškosim? Tai, manau, visą pakabą, pilnus kelmus, kairė dešinė, traversas, vairo kolonėlė klaustukas, bet žiūrėsim dar. Stabdžiai pas mus geriai lieka, smūgių negavo diskai, viskas čiki. Tai yra amortikai, stebulės, pusašiai, traukutės, visos blogos. Ratų reikės mums komplikto. Kas dar, kas dar? Nu, aišku, sparnai, kapotas pas mus sveikas.
Nu ir telikas su žibintais. Ir radiatoriai. Būtinai radiatoriai. Nes visus radiatorius mes atiduosim mano draugelį, kuris gal jį padarys ir pastatys. Nu ką? Ai, dar posparniai. Posparniai. Šiaip, aš nematau čia labai didelio smūgio, atrodė tikrai nebaisiau. Aš patenkintas pirkinukų. Tai ką, aš manau, reikia važiuoti petaut. Ir toliau, žinai, ką mes darysim, seniai? Turbūt žinau. Užkursim mašiniuką gal, ne? Jo, jo, jo. Mes turėsim kažką pribūrti su šitais šlangais. Nes vat per šito šlangus iš motoro tepalą varys, o iš šitų šlangų iš dėžės tepaliuką. Jo, o čia pip. Tai žiūrėk, šitą mes sujungsim taip, kad ratukas būtų. Nu, kad tepaliukas bėgtų savo ratų. Nes eina jisai per radiką, va čia šip. Ir šitą irgi kažkaip, kažkaip. Nu, šitą aš manau bus sunkiau mums sujungti, nes čia šlangai tokie keisti, žinai. Mhm. Čia tai viskas aišku, kiši kokį vamzdį ir su hamutai susuksim, čia dzin. Bet va, ką su šitais daryti reikės. O, atsimini nuo M5, ašgi turėjau kažkur radiką. Jo, jo, buvo. Tepalinį, tik neatsimenu dėžės, gal ir dėžės. Tai tada vapšė ledas. Jeigu aš įrasi, čia statomo, aš šitą sujungiu. Ir valiu, ir pagnali, ir važiuosim. Kaip važiuosim? Nelabai važiuosim, bet pabandysim užkurti. Pagnalė valgyt? Čia, jo, pavalgysim ir tada pereisim prie užkūrimo. O prieš kūrent M4, davai pasižiūrim, įkišam OBD-11, jo OBD jungti ir praskanuojam. O kas čia pas tave ant galvos, seniai? Opa! Geras daiktas, OBD-11 tinka visiems BMW'ams nuo 2008 metų e-serijos ir taip pat visiems kitiem automobiliam, kurie turi OBD-2 jungtį. O mes gazuojam į saloną. OBD-11 sukurtas ir pagamintas Lietuvoje. Oficialus VAG, BMW, Toyota, Lexus grupių licenzijos. Nu ką, prijungiam prie mašiniuką, jungiam degimą. Degimas neįsijungia. Gerai, BMW M4, rado mūsų aparatą, žiūrim, skanuojam klaidas. Labai greit viską nuskanuoja. Opa, yra. Ir ką mes turim? Kiam 3 klaidos, normaliai. Kamera aišku, aha. Transferbox, gateway. Nu, nemažai klaidų, bet čia tai taip ir turi būti. Dabar pasižiūrim ir užeinam į One Click aplikaciją, ką mes čia galime įdomaus padaryti. Aš matau Alpina Style Display. Davai padarom. Davai, davai. Original, BMW, Alpina, opa, važiuoja. Tai kad kam reikia šitos aparatūros, su mano promo kodu gausit 10% nuolaidą, taip pat nuorodą rasit video aprašyme apačioje. Taip, ką mes darom, o ką mes darom, bandom kurt šitą raketą, svarbu nepamiršti tepaliuką įpilti. Ateik čia, parodysiu, ką mes dabar darysim. Ką mes darom, viens, du, viens, du, šitie 4 šlangai yra tepaliniai, vienas motoro, kitas dėžės. Jeigu bandysim kurt, viską išspjaus. Tai mes dabar kažkaip biškį užkalhozinsim, kaip sakant. Sujungsim šlangus tiesiogiai. Aš jau viską paruošęs. Va, žiūrėk, galvutės yra. Opa, viską jau pritaikęs. Pažiūrėsim. Tu gali pafilmuot visą procesą. Pafilmuosim? Parodysim kolhozą. Parodysim, jo. Jūs taip nedarykit, hebra. Mes tai darom tik tam, kad užkurt automobilį. Čia tik tais vienkartinė akcija. Taip. Nes radikų ilgai laukt, aišku, užsakysim naujus, nesvarbu. Mes norim dabar užkurti, tai dėl to tai ir darom. We'll be right back.
namutėlį užsukom. Šlangas jau bus geras. Kamutėlis. Turėjau aš vieną draugą tokį irgi, kamutėlis vadinu dabar. Klikončikas? Jo, nes žinai, žmona rado, tai dabar kamutėlis jisai. Net iš hatos neišleidžia tą kamutą. Aš dabar žiūriu, kad pagal story gal nelabai tiks, seniai. Čia dėžės radikas, ne? Taip, dėžės. Nu, nelabai gerai bus, jeigu netiks. Tai tada... Tada neužkursim? Neužkursim, opa. Nu, reikės kažką galvot. Gal kažką pribursim? Nu, davai, žiūrim, aišku, geriausia būtų, jeigu jis tiktų. Čia nuo M5 senas radikas. Sulinkęs jis visas, bet jis neleidžia. Mhm. Ir mes galėtumėm... Opa, žiūrim. Nu? Valio. Tinka? Tik tai tinka. Gerai, reiškia, sužvesim. Mėlą malonų. Gerai, kad neišmečiau, a? Tai prigalvojau, kad prireiks iš tikrųjų, aš dėl to ir neišmečiau jo. O šitą radiką šiaip mes galim padovanot mano draugeliui, kuris mėgsta palyginti tokius radikus. O šitą tikrai statytų jisai, paliubomu parašys man po šitą vidosą. Tai tu žadėjai atiduok. Nu šitas dar toks atrodo pusiau tvarkingesnis, žinai. Jo, jį galima dar palyginti šiaip iš bėdos. Opa, žiūrėk, viskas gražiai. Cekšt. Nu? Eik tu ledas, tu žiūrėk. Siūlo, pažiūrėk. Visio. Porą hamutų. Ir bandom kurti gal? Ai, užpilsim dar tepalus. Taip, tepaliukų užpilsim būtinai, nepamiršti. Užkabint reikia. Va, viskas, užkabinam. O. Ledas. Ir laiku kompresorius suveikia. A, tai manau, galėjau jau pabaigti savo mintį. Ką aš norėjau pabaigti? Pasakyt, kad dabar pilsim tepalus. Šiaip jau pasakė, nu, bet... Taip, čia jau padarysi perėjimą ir iš naujo pasakysiu. Nes jau kompresorius, ne. Viskas čiki, pilam tepalus, leidžiam mašiną ir bandam žiūrėti. Ar bus... Ar suk starterį. Gali būt, kad šovusi klėma. Nu, pažiūrėsim. Jeigu bus šovusi, tai mes lifehacką žinom, tą klėmą sujungsim, tiesiai su laidu ir užkursim. Tepaliukas įpiltas, tepalą mes pylėm ne patį brangiausią, bet viduriuką. Čia tik tam, kad užkurt mašiną, nes ir tepalinį filtrą mes dabar nekeičiam. Čia tik užkūrimui. Ir to pačiu bus proplovimo efektas, kiek čia jisai padirbs. Nu, kol remontuosim, vis tiek užkursim, ten kažkiek pravažiuosim. Tai manau, ten 10 km pravažiuosim ir vėliau keisim į naują tepalą. Tai vat bus efektas proplovimo. O dabar... Bandom kurti. Bandom kurti. O čia muzikėlė užbėg tokia, žinai, kad intriguojantį būtų. Epik muzika bus ar ne... Ai, užsikurs ar ne... Darykit hebrostatymus. Gerai, žiūrim, ką turim. Neužsivedė. Raktą nemato. Ai, raktą nemato. Opa, įgymas yra. Nu ką, nenoriu. Čia gali būti dėl klemos, taip? Paliubomu ir bus, aš einu tada pribursim kažką. Šitą lifehacką galima rodyti? Galima, einam. Einam, parodysim. O šovinys klemos, vat randasi čia, seniai. Avarijos metu iššauna, išspjaudo klėmą, va matai, juda, pažiūrėk. Čia netgi parodysiu, kad juda. Nu, gal per kamerą nesimatys, bet jis net turėtų judėti. Tai ką mes darom? Šiaip, visada mes keičiam į naują, kadangi dabar mes jos neturim, tai tiesiog užtrumpinsim, kad užkurt mašinį.
pasižiūrėk iš arčiau. Mhm. Matai? Čia va šitas va. Taip va, jisai iššovė ir viskas ir išlindo šitos va vietos. Va čia. Mhm. Tai? Supratau. Tai dabar mes jį suspaudžiam ir bandysim kurti. Tik va dėl šito dalyko tu mašinas neužkursi. Čia yra toks saugumas. Šauna avarijos metu ir... Gerai, suspaudžiam ir einam kurti. Ką mes turim? Rakto nematom. Opa! Man atrodo, nelabai girdisi. Bet toks stilus garsas palyginus su emke. Jo, labai tyliai dirba. Valio, ką mes turim? Na tai kėlė pakilo, širdelė viskas gerai, dirba, tyliai, gražiai, va, pasakėlė. Netgi pas mus radikai, žiūrėk, viskas niekur nelaša, viskas čiki, ne? Nu. Tai ką, labai kaitintas jos tikrai nekaitinsiu, nes pažiūrėk, aušinimo šlangai visi va tokie. O 10-15 sekundžių galima ir paklausyti. Tai ką, aš patenkintas. Taip, taip. Galima dirbti toliau. Aš labai pergyvenau dėl motoro. Nes motoras irgi pinigų kainuoja. Tai ką? Galima rinkti detalės seniai? Taip. Nu kaip rinkti, užsakinėt turbūt. Valio! Bet labai tyliai dirba, ne? Jo, tyliai. Davai, dėl įdomu, pabandysiu sportą jungti, gal leis. Davai. Šiaip klaidų labai daug, gali ir neleisti jungti sporto. Nu bet man labai įdomu, aš manau 10-15 sekundžių. Nepakenks. Taip. Nu, davai, aš iš galo pafilmuosiu. Hmm? What are you doing? Nothing. Me? Just hanging around. O čia neleidžia jums sporto. O, tepalos. Vėl išsipylė. Atsikėlė iš miego. Kaip čia taip? Čia gerai. Nu ką, aš čia tarpiškį pagazavau, ne? Tikėkime, kad nieko motorui nepadarė. Čia iš dėžės. A, čia iš motoro. Blė. Čia motoro tepalas. Jinai. Seniai. Jinai dar taip pradėjo purtytis, aš galvoju, kas per nesąmonę ir netgi nepastebėjau, jokio garso neįgirdau. Netgi sireną paleisti savo negalėjau. Zai. Davai dar kartą, ne? Jo. O taip ir būna, blė. Nu ne, nieko čia baisaus nebus. Piz... Nu davai, gal nuotrauką padarysi dėl... Jau kadangi pas mus, blė. Tiek tepalo išbėgo. Kročiu, nu ką, visas naujas tepaliukas ant grindų pas mus. Nu jo. Ką darysim? Ką, sutvarkysim? Gal nepakenks motorui? Nu neturėtų, manau, kad viskas bus gerai. Ne, viskas čia gerai, čia aš manau 3-4 litrai. O įpylėmės 6,5, tai nieko visos. Nu,
Būna, būna, nieko tokio. Aš galvoju, kodėl neleidžia Sport Plusą jums. Nu, aš ilgi matau, kad spaudinėjas išstabdė ir nieko nevyksta. Ir dar pagazot, tik priejau iš karto motoras, judėt pradėjo. Gerai, reikia išvaryti šitą balą. Gal surinkam nuo žemės ir pilsą pilam? Ne, nereikia. Čia naujas tepalas, alio, senina. Nu, ten jau viskas, jau bus šlamštų visokio. Ne, ne, va, aš turiu šluotą. Sušluosim ir pilsą. Reikia eiti vėl pas kaimynus prašyti. Va taip ir būna, kai nori parodyti daugiau. Davai, dar pabandom. Ko nepadarysi dėl kontento, ne? Na taip. Gerai, nieko čia baisaus, kebra. Tepalas vis tiek ne iškart išsipylė. Padirbam mašiną, gal nežinau, 10-15 sekundžių, nieko čia baisaus. Pas mane buvo vienas momentas, kai viena mašina, irgi BMW, be tepalo pradirbo gal, nu, sakyčiau, 3 minutės. Tikrai 3 minutės, čia buvo gal 3 ar 4 užkūrimai. BPM8 motoras. Ir viskas šiki. Važinėjau 2 metus ir jokių problemų. Tai kad nieko čia baisaus. Važiuojam. Opa, seniukai, žiūrėk, kad turiu. Papildymas. Papildymas. Žinai, ką aš sugalvojau? No. Užsakom tepalą ir dar užkūrimą. Rimtai? Jo. Davai. Aš galėčiau ramiai mėgoti. Čia dar labiau reikės užspausti. Jo, jo. Nu, šiaip gal čia ir gerai užspausti, aš čiučiut gaziuko daviau, žinai, ir gal ją išspjovė tiesiog. Žinai, vibracija gal kažkokia tai suveikia. Nes čia dabar šlangas gaunasi užlenktas, kai aš jį čia užfiksuoju, supranti? Ir čia pasipriešinimas, aš gaziuko daviau, o tepaliukas gal iš tos pusės aida ir išspjovė. Tai davai, arba užsakom, arba aš pažiūrėsiu pas kolegas bus tepaliuko ir kūrim dar. Ką, pažiūrėk, jau viskas švaru, senė. Opa. Apsitvarkėm biškį. Tepaliukas atvažiavo, pilam tepalą ir bandom vėl. Opa, 35 euriukai išskrenda. Gerai. Kur mūsų veikutė? Gerai, čia jau galėjai nefilmuot turbūt, kaip mes pilsim tepalą. Jau prifilmuojam. Iš karto pradėsim nuo užkūrimo, manau. Jo, davai, perinam prie užkūrimo. O tu dabar, o tu pasiliksi čia, jeigu šlangai šauna, sireną paleidė. O tokia, ir tada aš gaisenu iš karto. Ok. Davai. Tu žiūrėk, svarbu, kad šlangai nenusikoptų. Ai, kursim jau, da? Kursim. Oi, da. Kursim, jo. Davai ten. O tu filmuosi iš telefono, ne? Jo. Davai. Opa. Šį kartą labiau patenkintas, negu pirmą kartą kūriau. Konfeta, na. Viskas dirba? Nu ką, viskas dirba. Aš jau galvoju, žinai, tai bus. Užkūrį ne, kaip ir minėjau, šitie motorai, ne tik šitie, o šiaip ten, jeigu 10 sekundžių, žinai, ir tepalas buvo, tik išsipylė ir vapščiai nieko baisaus. Tai kad nereikia čia šikti kelias. Davai, karočiui, viso, baigiam darbą, šiandien penktadienis. Reikia važiuot ir sėtis, jebra. Su šita tačka kol kas viskas. Statom ant pauzės. Jo. Kitam epizode, manau, pamatysite SRT, arba M5, arba Porsche Macan, arba Dodge Challenger, nežinau. Žiūrėkit ir sužinosit. Bam. Opa, pala. Jeigu patiko, nepamirštam like,
ir subscribe. O dabar viso. Nes? Kas nes, bl***? Aš turėjau pasakyti. Gazmesna. Gazmesna. Nes? Tinka BD11 nuo 2008 metų BMW automobiliam ir visiem kitiem automobiliam, kurie turi BD2 jungtį. Nu, vat kaip hu... Kažkokia tai kamerą šnekėti. Nyniai, na. Nu. Kokiai reklamą normaliai reikia nufilmuot, kokybiškai, tai reikia iš 10 karto. Jo, BMN. Jo, BMN. Hebra, bet už tai mes jums pririnkom 3 minutės bloopersų. Už tai, kad šitam video šiek tiek daugiau reklamos. Tai kad, hebra, nedėkokit. Fai! Saulė, na, pridaužiai galvą, bl***, ką tu čia nusišneki? Saulė. Saulė. Čia tavo kaiminė, na, Saulė. Pridaužiai, tavo galvą. Dabar tavo ponelio, kas čia per Saulė? Gausi velnių. Šitą momentą vis iškarpysiu. Iškarpysi, tu iškarpysi, aš ne. Gerai, filmuojam. Tu nefilmuok tepalo. Mes už reklamą nemokėjom. Tai čia galim logotipą uždėti savo. Kas žino, tas žino. Pagal bonkį su atpažins. Man 19 metų, aš ilgiau mergaitės. Nu ką, filmuoji senimą. Nu, kai visą. A dabar gali spaus pauzę. Nes kompresorius užsimanė padirbėt. Į priusą įpilam, geriau važiuos. Ne, nereikia. Pas mane ir taip jis suskaidu, nu. Aš atsimtų, kaip mes važiavom į Klaipėdą, nu. Gaziukų paspaudžiu. Kur mes važiuojam? Ratlankis. Pafilmuok iš šitos pusės, koks jis lygus, gražus. Davai. Vingiuoja kaip mano gyvenimas. O ką mes turim, na? Mes turim bipį rankoje, na. Va, imk. Priusi, na. Keturiom padangom, kaip mes ten kalbėjom, viduosim. Jo, man taksiorai padlysėt, nu, tam. Nu, ten. Toliau nesakysim jau. Ten jau užpikint reikia. Gerai, šitą šūdą, na, turi ištrinti, reina filmuot normalią mašiną ir viduosą darysim. Netrinsim mes šitą šūdą. Svarbu, tu ten kelias netrinsim. Šitą aš ištrinsiu geriau. Aš šitą netrinsiu. Viskas, tepaliuką įpylėm. Išpylėm. Išpylėm, da. Jo, įmatau. Parašiau skelbimėlį. Va taip ir dirbam, hebra. Santechnikas kažką bazarino. Santechnikas! Šiaip gerai garso izoliacija. Ko tu čia, nu? Šitą gali nefilmuoti, vėl. Gerai, senim. Šiandien penktadienis. Užtenka dirbti. Nu, ką tik sakėjai, einam toliau dirbti. Nu, šitą nepateks į vidosą, nu. O kas sako, kad nepateks, nu? Kaip ir su Sauliu, nu. Jeigu ką. Karočio, ką mes darom? Sutvarkom visą brūdą ir važiuojam namo, šiandien penktadienis. O kameristas važiuoja kurt vidos. Davai, hebra, iki kito karto.